Sveiki, laida Krepšinio zona. Vėl šaukiasi pick and popų ir backdoorų žinovų dėmesio. Negražios ir nerezultatyvios bus rungtynės Mitiščiuose, sakė Šarūnas Jasikevičius ir pataikė kaip pirštų į akį. Dėja, pats negražiausias ir nerezultatyviausias buvo Žalgirio žaidimas ketvirtame kelinyje. Apie slystančią iš rankų Eurolygą ir kitas krepšinio aktualijas šiandien laidoje su pakaitiniu vedėju. Tačiau vis to pačiu nepakartojamu ir nepajudinamu iš eksperto kėdės Vaidu Čeponiu. Sveikas, Vaidai. Sveikas, sveiki. Na, mūsų svečias, Lietuvos krepšinio lygos simbolis, pamatinis akmuo, kurį irgi būdavo sunku pastumti, išklibinti varžovams, Rolandas Matulis. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad atvykote. Rolandai, visiems pirmiausia, esate dėja jau nebeskraidančių Vilniaus Sakalų veidas, bet vieną sezoną žaidėte ir Kauno Žalgiryje ir nuo Lietuvos čempionų ir pradėkime mūsų pokalbį šiandieną. 64-74 tokiu rezultatu vakar kauniečiai atidavė pirmą pergalę į Chimki grįžusiam Rimui Kurtinaičiui. Rolandai, ar laimėjo ta komanda, kurią ar laikėte stipresnė prieš rungtynės? Ne, aš tikrųjų tai laikiau, kad atsiprašau, Kauno Žalgirį stipresnė komanda. Aš tikrųjų, nu, širdyje aš tikrai su juo ir norėjau, kad laimėtų. Bet iki trečio kėlinio, ketvirto kėlinio vidurio netgi galvojau, kad taip ir bus iš tikrųjų. Bet keletą epizodų gynyboje, šeštoje minutėje ketvirto kėlinio turbūt įsprendė reikalus, kur perėmė galutinai iniciatyvą Chimki. Ir už tai ten jau Žalgiris praktiškai gale padarė, nebeatsigavo, sakykim taip. Pirmame tarpusavio mače Kaune Brendonas Deivisas pagerino visų laikų Žalgirio rekordą, vienas pats sumesdamas 15 baudos metimų. Tai rodė, koks agresyvus buvo arčiau krepšio Žalgiris. Mitiščiuose išvydome kitą šio sezono Eurolygos rekordą, tai yra 9 blokai kauniečiams. Žalgiris metė dvigubai mažiau baudų nei jo vidurkis, nei įprasta. O juk žaidė daugiausiai pražangų provokuojanti ir daugiausiai prasižengianti Eurolygos komandos. Ar žalgiriečių puolimas žanro krizėje? Sunku pasakyti, bet kad tai buvo gynyboje, buvo agresyvesni Chimkų žaidėjai, tai taip. Bet kadangi jie neturi tokio aiškaus centro, tai iš principo tai jam padeda gynybą mobilizuotis, gali keisti su visais žaidėjais. Ir jie lengvi, aukštai kylantis, šokantis, tai Žalgiris, aš manau, ruošėsi, aš manau, Jasikevičius jam buvo žaidybinį planą sukūręs taip, kaip turėtų būti. Aš manau, kad ne viską įvykdė taip, kaip buvo numatyta. Bet žaidybo eigoj jau tą sunku padaryti iš tikrųjų. Tai aš manau, tie dalykai taip neparanki komanda Žalgiriui tikrai, kadangi visi žaidžiantys į polime aukštai, perimetę praktiškai gali žaisti visi aukštai, leisti žemyn universalių komandą. Tai komanda ir gynyboje tuo pačiu jie labai, labai praktiškai mobilizavosi ir jie visus derinius praktiškai nutraukinėjo, sunku, Žalgiriui buvo kažką padaryti. 37% dvitaškių pataikymas. Taip, pritariu Rolandai, kad tengi jie visi penki keičiasi ginamaisiais ir jau aukštaugiai Miki, Tomasas gali ir gynėjus, gali gynėjus pristabdyti ir komanda geriau, kai nežaidžia švedas, prasčiau puola, bet daug geriau ginasi. Ir ketvirtam kelny gal Žalgiris ir to kontaktu nusileido šiek tiek agresiją. Ir Chimki planas buvo aiškus nuo pirmų minučių koncentruoti gynybą baudos aikštelėje arti krepšio, suteikiant Žalgiriui šiek tiek daugiau laisvės ties perimetru. Kauniečiai pataikė 9 tritaškius iš 21 berods neblogas pataikymas, bet nei dvitaškių pataikymas labai prastas, nes sunku mesti, kai, kaip Rolandas minėjo, jų aukštaugiai labai šoklus iš vietos, labai aukštai kyla, turi ilgas rankas. Va, tai, bet ketvirtam kelny man krito akis, kad vis dėlto gal mano nuomonė perlaikytas buvo šiek tiek Thompsonas, nepataikė ir laisvas, jisai su juo Žalgiriui sunku visiems penkiem keisis ginamaisiais, jis nėra toks mobilus greitas kaip Vaitas. Jasikevičius sakė, kad Vaitas nelabai tinka tom rungtynėm, bet jų Miki ir Tomasas tik nėra tie, neturi to stipraus kūno, kaip Rolandas Matulis, kad apstumdytų ir Vaitą. Aš manau, kad Vaitas būtų padėjęs ir galbūt atsilaikęs, bet galima tik spėlioti. Mhm.
Reikia pabrėžti ir tai, kad subirėjo Jasikevičiaus gynyba, Jasikevičiaus komandos gynyba ketvirtame kelinėje, kai 9 taškų persvarą išgaravo kaip dūmas. Įsiminė, kad Šarūnas per 1 minutės per traukėlę 5 kartus pasakė žodį tritaškiai, turėdamas omeny, kad reikia saugotis Chimki metikų iš distancijos. Gal porą sykių per daug čia pakartota, gal per didelis dėmesys skirtas būtent varžovų tritaškiam? Nemanau, aš manau, kad prieš varžybas jie tą minėjo, kadangi vis tiek video peržiūrą žiūrėjo, turbūt buvo atliktas scoutingas, taip kad aš nemanau, kad jie žinojo, kojo komanda, bet kadangi irgi ginamaisiais keitėsi gynyboje, tai aš manau, kad prieš aukštesnį kažkuris greitės, bet visi greiti, tikrai visi greiti žaidėjai ten ir prieinant arčiau praktiškai apėjimas ir žaidžia iki pat galo tada. Tai sudėtinga tikrai buvo šio gynybą pritaikyti jiem, bet net antrą šansą turbūt duodavo kelis kartus, buvo pirmoji pusėj, kad keletą kamuolių tokių svarbių nusijėmė, kur po antrą, trečią šansą turėjo Chimki. Taip, ir dėl to Žalgirį ir kartais gynėjai silpnai gindavosi prieš tiesioginius oponentus vienas prieš vieną, Deivisas kiteidavo į pagalbą, palikdavo tiesioginį savo varžovą. Nors, kad tie tritaškai buvo akcentuojami, gal ir truputį keista, nes iki tų rungtynių štoli Chimki metė gana, kaip paėm, prastų procentų. Ir švedo nebuvo, daugiausiai nemalonumų pridarė aukštaugiai Tomasas ir Miki. Narie įleido po, aišku, po vieną kitą tritaškį, bet jie ir siautė ten visiškai baudos aikštelį taip pat. Surprizas, kad Dobkasė yra, Žalgirio Dobkasė yra Chimki aukštaugiai duminėti Malcolmas Tomasas ir Jordanas Miki, nes juk kaip ir priekinė linija Žalgirio kozeris turėtų būti ant popieriaus. Kaip galvojate? Taip, bet jie labai šoklus, atletiški ir jie netipiški vidurio polėjai, gal jie nugarai krepšį žaidžia silpniau, jie nėra raumenų kalnai, bet jie labai gerai veidų į krepšį rungtyniauja. Matome, kad prasiverždavo net turėdami kamuolį prie tritaškio linijos. Thompsoną įveikė vienas prieš vieną ar kitą varžovą. O taip, Deivisas vienas prieš vieną, manau, apstumdytų ir vieną ir kitą, bet jie dvigubino, labai judri, labai gerai organizuota buvo komandinė gynyba. Ir aš sakau, pirmą kartą mačiau taip šį sezoną užsivedusius Chimkų žaidėjus. Jie ketvirtam kelinį, atrodo, dopingų buvo pavartoję. Nu, ir fantastiškas, atrodo, fizinis pasirinkimas, kai ketvirtajame kelinėje atrodė tokie pat greiti, kaip ir pirmajame. Rimas Kurtinaitis fizinio pasirinkimo nepagerino, gal dopingo atvežė? Ne, Rimas Kurtinaitis labai moka gerai nuteikti. Šiaip tai motivuotas kalbas gerai sako. Tai aš manau, jis pakankamai tokias ir su tam tikrais rimtais žodžiais. Tai aš manau, kad žaidėjai suprato antroj pusėj, ką turi daryti, nes Kurtinaitis turi tą tokį dalyką. Aš manau, tas psichologinis nusiteikimas daug davė. Aš manau, antroj pusėj tai tikrai padėjo. O ko Žalgiris truputėlį galbūt nesiklausė trenerio tą trečio kelnio 9 taškų persvarą turbūt per anksti atleido turbūt ir taip. Ir tada jau lūžį padarė jau sunkokai įsijungti varžybas, kai lūžis jau įvyko. Rimo Kurtinaičio pergalė? Iš dalies. Aš dar pasakysiu, kad Žalgiris tikrai galėjo, gal ir privalėjo laimėti tas rungtynes, nes Chimki be švedo, be Antoni Gilo to talento polime neturi. Neturi tiek daug. Ten koks Markovičius, Jenkinsas, ten Zubkovas, nėra ten kažkokie taškų rinkikai. Ar Kurtinaičio pergalė? Aš sakyčiau gal tik iš dalies, nes, pavyzdžiui, Žalgiris neblogai stabdė varžovų greitą puolimą, būti ilgesnį laiką, vienas iš Chimkų kozerių, kai Kurtinaitis akcentuoja greitą žaidimą. Va, bet Dėl keitimų, sakau, man kilo abejonių, kodėl Vaitas žaidė tik 5 minutės, nes nuo Thompsonas ten vieną kartą jam ketvirtam kelinį kamuolys nukrito, netyčiai rankas, pataikė iš baudos aikštelės, bet daugiau, na, jis nėra toks šoklus, nėra mobilus. Jocikevičius sakė, jis buvo sumažinta rotacija, bet gal
tą Voltoną, nežinau, reikėjo įmesti, nors 5-7 minutėm kiti gal būtų labiau palsėję. Čia galima įvairiai svarstyti ir daug klaidų jau šnekėjom, kad gal per daug žaidimo per priekinę liniją. Per daug žaidimo per priekinę liniją, matoma, Žalgiris metė 21 tritaškį, priverstas buvo mes, nes jie neįleido į baudos aikštę, pataikė 9, jisai neblogas, bet labai sunku persiorientuoti dabar, kai tu visą tavo sistemą paremta žaidimu per aukštus žmonės. Centravimo daug, tai nelengva pakeis derinius, jo lab, Milakinis nepataiko, nėra, na, Waltersas labai vidutiniškas metikas. Vokapas, na, bando žaisti žaidėjų, Šaras įgyrė, bet gal vakar tai netrodė, kad įspūdingai ir žaidėjo poziciją, skirtingai nei su Utenos Juventus komanda, bet ten kitas lygis, aišku. Ar, pavyzdžiui, Derikas Waltonas tikrai gali duoti daugiau, negu kad ir Volkupas vakar davė, žaisdamas į žaidėjų. Taip. Tikrai labai nestabilus jo pasirodymai kol kas. Taip, Šaras, na, kai svarbios rungtynės ateina, logiškas argumentas, sako, reikia sumažinti rotaciją ir sudėtinga pasitelkti visus 11 ar 12 žaidėjų. Bando įvairius variantus. Neseniai pradėjo Voką pastatyti į žaidėjo poziciją, sumažino rotaciją, na, bet kol kas nelabai kas padeda. Rolandai, apie aukštaugius dar. Aronas Vaitas, ar pagristai aukojamas buvo šitos rungtynės? Manau, kad nepagristai. Aš irgi pritarčiau Vait, kadangi aš buvau nustebęs, kodėl Vaitas taip mažai žaidė. Nes su tais lengvais, tokiais netipiniais Chimki centrais, tai jis, aš manau, būtų padėjęs, kad gynyboje kent vieną tą klaidą, tai nu, nemanau, kad ten klaida, ten toks epizodas, kur nu, tiesiog aplinkybių visuma turbūt susidėjo. Bet įsijungti žaidimą turbūt turėjo jisai daugiau. Ir aš manau, kad bent jau ir polime jis greitesnis daugiau galbūt gali tų iniciatyvų nebukstojimą kamuolį į žemę ir ten žaidimas nugarą, turbūt Ulanovas keletą atakų bandė žaisti ilgai nugarą, bet prieš tuos žaidėjus, kurie aukšti ir jie greiti pakankamai, gali laukti kamuolį aukštai, net blokuoti, už tai blokų turbūt daug. Tai šiek tiek žaidimo tas truputėlį kokybė nukentėjo šitoj vietoj. Tai turbūt taip, aš manyčiau, kad Vaitas turėjo žaisti daugiau, bet aišku, treneris turbūt mato geriau iš vidaus viską. Visiškai pritariu Rolandui, dar noriu papildyti, kad dėl to labai krinta akis per lėtą žaidimas. Praėjusį sezoną matėm daug daugiau kontratakų. Lėtos ilgos pozicinės atakos dominuoja. Kišami kamuoliai aukštiem žmonėm ir varžovai jau tam ruošiasi, dvigubina. Tu gali per priekinę liniją labai dažnai žaisti, jeigu turi gerų metikų, kai padvigubina prieš aukštą žmogų, o kai Žalgirį dabar tų metikų beveik nėra, kai ir Milakinis nepataiko, nu, tiesiog jie nu, negali sienos pramušti, kai yra dvigubinama. Tai galbūt daugiau žaidimą reiktų grįsti ir gynėjų, aš galvoju, prasiveržimais. Nėra atlikėjų ar kokia problema? Atlikėjų šiek tiek trūksta ir Šaro nu, tokia sistema. Praėjusį sezoną pasiteisino su kaupu, dabar šiek tiek atlikėjai prastesni ir manau, kad varžovai daug rimčiau rengiasi kovai su Žalgiriu, su galbūt dvigubą energiją jau eina žaisti. Kalbėjome, kad Tomasą Volkupą Jasikevičius tai šiandien tai ten bando, ieško jam vietos, daugiau ar mažiau kažkiek naudos jis atneša, kur dabar Artūrą Milaknį padėjus vakar rungtynėse vienas iš 5 tritaškių minus 5 naudingumo balai ir tai jau 7 iš eilės tokios rungtynės, kai apie 0 sukasi Milaknio naudingumas. Ką jam? Kokį vaidmenį surasti? Aš manau, kad jau įtako šiek tiek gal daro ir po truputį amžius. Jis labai nubėga didelį atstumą. Jeigu turbūt imtų durkį vieną didžiausią Žalgirio žaidėją, jeigu būtų kaip futbolio matuojama, kiek nubėga metrų, jis nuolat kursuoja pro galinę liniją, jam statomos užtvaros, tenderiniai, stageris ir kiti, ir jam gal jau nusimuša kvėpavimas, akimirka turi laisvės, meta, nepataiko,
ir praranda pasitikėjimą. Jis nėra tas, kur apžaistų vienas prieš vieną, varžovai, jeigu iš arti gynas. Ir keičiasi ginamaisis, jo kontrolę perima centras po užtvaros, jeigu jie keičiasi. Ir o Milakniui sudėtinga vienas prieš vieną net varžovų centrus apeiti, dėl to vat, ir stringa viskas, aš manau. Taip, išpildyme taip, turbūt Milaknis, nežinau, galbūt, aš nemanau, kad čia fizinis nuovargis turėtų būti, kadangi nu, pasiruošimas geras, aš manau, kad viskas dėliojama taip, kaip turi būti, planai sudėlioti, bet kad jo sėdimas jaučiasi kažkiek tiek, tai taip, bet nes... Nu, keletą varžybų, vienas varžybas gali nepataikyti, bet keletą varžybų iš eilės, na jau kažkokių tai matyti giliau problemų, galbūt ir psichologinių, bet aš nu, sunku jau žaidėjas patyręs, neturėtų būti didelių psichologinių problemų. Reikia pramušti, bet laiko nelabai yra. Nu, čia va būtent, tai jeigu tas pirmas metimas neįkrenta, truputėlį turbūt prasideda šioks toks mandražas, galbūt ir įsijungia tie dalykai, bet čia galbūt ir giliau reikėtų žiūrėti kažko tai. Jasikevičius nori daugiau ambicijų iniciatyvos iš savo žaidėjų be Mariaus Grigonio, kuris krepšininkas turėtų lysti iš šešėlio. Edgaras Ulanovas. Manyčiau taip, kadangi kokį mes matėm praeitą sezoną, jis šio kol kas tikrai šešėlėje yra. Tai aš manau, kad jisai potencialo turi. Volkupas šiaip taip, šiek tiek jisai irgi potencialo turi nemažai, bet tik tai surasti jam reikia vaidmenį, kadangi Jasikevičius mato jį turbūt ir žaidėjo pozicijoje dabar, nors kiekvienas mes turbūt turim savo tą matymą, bet turbūt Vaitui per mažai dėmesio, aišku, atskiruose varžybose, galbūt taip, irgi sakau, dėlioja planus atskirai matyti kiekvienom varžybom, tai Vaito vis dėlto, manyčiau, kad turėtų būti kažkaip daugiau išnaudojamas jisai varžybose apskritai, nes jėgų turi, matosi, jisai tas sprogstamą jėgą didžiulę turi, tai energijos turi, tai aš manau, kad jisai galėtų daugiau pridėtinės vertės komandai duoti. Taip, ir jeigu baigiai Rolandai mėdė, ir vakar Šaro žodžiuose galbūt išvelgiau būsimuosius pasikeitimus Žalgirio žaidime. Kaip Šaras kalbėjo po rungtynių, žaidėjai nebijotų imtis iniciatyvos, verštusi, kad ir nepasiseks nieko tokio. Vadinasi, galbūt spėjų, treneris žada labiau išlaisvinti Žalgirio žaidimą iš rėmų. Gal sumažinti derinių skaičių, jis pats sako, gal kai kurie deriniai neveikia. Na tai aš spėju, kad, sakau, galbūt bus daugiau prasiveržimų ir bus daugiau leidžiama imtis iniciatyvos kitiems žaidėjams, nes dažnai dabar matėme žaidimą pagal derinius. Gal ir girdėjau, kad Ulanovui kartais krisdavo upas, kai kartais treneriai buvo nepatenkinti, kai jis ir apylaisvis atakuodavo, nes reikėdavo atlikti derinį iki galo. Vokupas atrodo galbūt psichologiškai silpnas, gal trenerio griežtumas jį veikia, na, bet Šaras toks yra ir puikiai motyvuoja žaidėjus, bet Vokupas, na, kol kas atrodo netempia to Eurolygos lygio, kaip ir Voltonas ir kai kurie kiti žaidėjai. Aš dar papildysiu gal tik tai, nes nu, Jasikevičių žino, turbūt žaidėjai jau beveik metus laiko, taip kad tas griežtumas turėtų būti, jau jie žinotų viską, taip kad neturėtų veikti. Nu, ką labai veikia, turbūt tada sunkiau, tai komandoje turbūt reikėtų keisti komandą. Ne, tai taip, yra psichologiškai silpnesnių žaidėjų, panašu, kad Vokapas vienas iš tų, jis štai jaučiu jo tokį tikrai didelį susikaustymą aikštėje. Na, prastas kelinys Maskvoje nebuvo joks atsitiktinumas Žalgirio žaidime, nes sausi trys jau tokios prastos tiek pagal rezultatyvumą, pagal bendrus naudingumo balus rungtynės. Ir pats Jasikevičius labai prislėgtas atrodė šį kartą po rungtynių, pritrenktas to, kas įvyko. Kaip minėjo Vaidas, kalbėjo apie tai, kad galbūt nebeveikia deriniai. Rolandai, kaip greitai galima įvesti korekcijos į žaidimą komandos? Žaidimą aš sunku pasakyti, kadangi nu, treneris taip greitai vis tiek neįvesi, kol visa sistema pradėtų veikti, nemanau, kad per savaitės tikrai mažai bus. Tai patį derinį išmok galbūt taip, bet kol jisai veiks kokybiškai važybose, tai sudėtinga, kadangi treniruotėse vienas dalykas yra, kadangi daug maž, o kai šiek tiek slegia taip. Ir stresas, ir žiūrovai, visi dalykai, kai automatizmas turi veikti.
Tai praktiškai taip. Sudėtinga tikrai. Tai aš manau, savaitės mažoka tikrai bus, kad kažką pakeist. Taip, bet aš manau, kad pakeisti vieną dalyką galima gana greitai. Tai kalbėjom, tai yra suteik žaidėjom daugiau laisvės, improvizaciją, sumažinti derinių tiesiog skaičių. Ta, galbūt, tas gali galbūt padaryti efektyviai galima ir per trumpesnį laiką. Dabar nuo aštuntuko Žalgiris skiria dvi pergalės, realiai gal ir trys, liko devyni turai. Ir Žalgiris jau pralaimėjo daugiau nei praėjusiame sezone, kai buvo šeštas. O matuojant pernykščių grafikų, norint patekti aštuntuką, dabar galima sauliaisti jau tik vieną nesėkmę. Tai ar atkrintamųjų dainelė sudainuota, kaip jums atrodo? Nu, aš manyčiau, kad visą laiką šansas yra, tai kaip kad prisijungė Kavaliauskas visi, tai aš manau, traumas įsigydė, tai galbūt tie dalykai truputėlį eis į priekį ir tas žaidimas gal kažkiek, tai nemanau, kad jis blogas buvo tikrai. Keletą varžybų, kai keturios per sezoną buvo tikrai, kur sėkmė nusisuko. Galima kalbėti apie paskutinės varžybas, kur buvo nu, tikrai galbūt ne toks kokybiškas žaidimas, nu, bet visą sezoną išlaikyti gerą formą turbūt ir neįmanoma turbūt taip. Bet kad aš tai tikiu, kad viskas dar truputį ir visas prieš akį. Taip, aišku, jeigu ne tos traumos, aš nebėjau, Žalgiris turėtų daugiau pergalių ir realiai pretenduotų atkrintamąsias varžybas. Vesterman labai trūksta jo šaltų nervų, jo šaltakrojiškumo. Gerai, jis jau tritaškius pradėjo labai, buvo gerai pradėjęs pataikyti ir puikiai aikštę mato, kiek Kavaliauskas, kiek laiko, kiek kiti pusė traumuoti, kol formą įgauna. Taip, bet, na, jau Žalgirį prasibrauti kitą etapą reikia stebuklą. Dabar rungtynė su Barcelona, kuri nušlavė išvyko į Olimpiakos klubą, irgi ten Žalgirio šansai nebus labai dideli, taigi dar gali būti dar viena nesėkmė. Na, beveik nerealu, aišku, reikia to tikėti, bet sudėtinga labai jau. Pažiūrėkime iš kitos pusės, Vaidai paminėjai Leo Westermaną, bet jo kaina buvo lemta jo traumų istorijos ir traumų rizikos. Ir Žalgiris dabar užima Eurolygoje 13 vietą, būtent tą, kurioje yra ir pagal savo biudžeto dydį. O žemiau būtent tos trys komandos, kurios, kaip manoma, kadangi oficialiai daug kas neskelbė savo finansų, turi mažesnius resursus negu Žalgiris. Tai gal tas rezultatas normalus, kaip cinikai sako, jau žaidžia kontraktą? Nemanyčiau, pinigai nežaidžia, žaidžia žaidėjai. Taip kad nemanau, kad čia tie dalykai, turbūt sutapimas toks, sakykim taip. Bet kad Žalgiris turbūt taip galėtų būti, taip aplinkybių visuma turbūt susiklosė visokie turbūt, ir tų traumos ir žaidimo galbūt kokybė nukentėjo per tai. Tai, nu, vis nebūna taip idealiai, du sezonai galbūt iš eilės, nu, visko būna. Taip, aš manau, kad mes jau visi beveik įpratę prie skambių pergalių. Komanda pateko, na, fantastiškai tiesiog į finalo ketvirtą, mažai kas tikėjo. Ir labai sudėtinga paskui kitą sezoną tai pačiai komandai, kuri dar ir kyčiau šiek tiek susilpnėjo pagal sudėtį, vėl pasiekti buvusį laimėjimą, kai, sakau, varžovai kitaip nusiteikė, kitaip ruošėsi, plus traumos, taip kad čia tragedija, tikrai tragedijos nemato didelės. Futbole kai kuriems garsiems specialistams, treneriams kartais ar tai daugiau dirbtinai, ar tai visai logiškai yra priskiriamas toks trečio sezono sindromas. Ar galima taikyti jį Jasikevičių ir Žalgirį visą? Sunku pasakyti, aišku, nes nu, krepšinis dalykas, kaip ir kiekvienas sportas turbūt yra toks, kad nu, nenuspėsi. Turbūt visi ruošiasi pergaliai, kiekvienom varžybom ruošiasi pergaliai, kiekvieno komandoje, tuo pačiu Žalgiris, tai aš manau, kad nemanau, kad tas sindromas galima, aišku, galima čia sakyti visaip, kol nesiseka, tai taip, galima tada lyginti visokius dalykus, bet nemanau, kad čia kol kas aš optimistiškai dar žiūriu šį sezoną, tai nelaidoju dar jo. Rolandai, jūs 2001-aisiais buvote pakviestas į Algirdo Brazio treniruojamą Žalgirį, tada į pagalbą šviesaus atminimo Grigorijui Hižniakui, Tomui ir Artūrui, nebroliams Masiuliams. Rezultatai tada buvo prastesni negu dabar Eurolygoje.
bet ir lūkesčiai kitokie turbūt. Kaip jūs galvojate, ar tais laikais spaudimas komandai skirdavosi nuo to, ką dabar patiria krepšininkai? Vis tiek matote iš viešosios erdvės. Manyčiau, kad taip, kadangi tuo metu Žalgirio tikslai buvo po lygos auksinių laikų, turbūt po metų, trejetą metų praėjo buvo, tai tas gyvavo dar ta euforija visa, bet komanda ir išpildytojai buvo visai kitėjo. Tai manau, kad tuo metu buvo vienas dalykas, o dabar, kadangi buvo praeito sezono, aš manau, šiais metais, kadangi ir žurnalistai, ir žiniasklaida, turbūt visi dėmesio turbūt daugiau kreipia. Jeigu sekasi viskas gerai, jeigu nesiseka daug, maž vis tiek palyginimai visokie, tai bet tai natūralu, tai čia sportininko gyvenimas viešas, taip kad aptarinėja visi, visi krepšinį mėgsta, tai čia, aš manau, tik tai nauda visiems. Pakalbėkime ir apie Europos taurės varžybas, kuriuose taip pat artėja, tiksliau jau atėjo lemiama stadija. Vilniaus rytas dabar turi geresnės galimybės pasiekti ketvirtfinalį negu Žalgiris. Triskart pralošė prie ruletės rytas, bet trečiadienį Belgrade atspėjo Spalovą, išsigelbėjo paskutinę sekundę. Kokie įspūdžiai apie šią pergalę prieš Partizaną, Rolandai? Įspūdžiai tai gerai, kadangi komanda laimėjo, bet šiaip iš principo galėjo viskas įsispręsti anksčiau truputėlį. Kadangi pirma pusė rytų įsekėsi tai, kad metimai pataikė sunkius, Bendžius turbūt primetė tų 4 iš 5 tritaškų. 15 taškų per kėlį. Taip, tai vat iš principo, kai sekasi komandai, visiems kitiems irgi žaidėjams sekasi. Bet kai jos įdėjo sunkesnis laikotarpis, kai padėjo taškai tirpti kitą pusę, prasidėjo truputėlį chaoso žaidime ir ištirpo greitai. Bet čia turbūt jau žaidėjų problema, kadangi kaip komanda, aišku, treneriui padedant, kad kaip suvaldyta komanda, kai pradeda viskas kriuč po šiek tiek. Tai šitoje situacijoje tai gerai, kai viskas sėkmėje buvo ryto pusėje. Tai visiems tik tai gerai, kadangi nu, yra galimybė, kad toliau komanda išeis. Priklausys, nu, aišku, nuo kitos savaitės dar. Taip, aš dar galėčiau papildyti, kad pirmą kartą Rytas, ryto treneriai labai efektyviai išnaudojo Parachovskį ant vadinamojo posto, ant uselio. Kai užtvaras buvo statomas iš priešingos baudos aikštelės pusės ir jis priešingą pusę įdėdavo, gaudavo kamuolį ir tik krepšio ir darė, ką norėjo, jis turi stiprų kūną. Jisai turi apgaulingų judesių arsenalą, tik sunku suvokti, kodėl anksčiau nedarė to ryto treneriai. Na, gal jautė, kad jo dar fizinė būklė prasta, kad ilgai nežaidė, sunku čia pasakyti, bet tas momentas tai labai įstrigo. Dar įstrigo ir jaučiasi, kad komandai atmosfera pagerėjo, kai Satonas išėjo. Matėme, ir Butkevičius gali pažaisti ketvirtuoju numeriu, jeigu varžovas nėra labai atletiškas, nu, labai aukštas. Ir fiziškai stiprus. Aišku, šiokie tokie skilėjai sudėti, bet manau, kad tai komandai tik į naudą. Ir pritarčiau Rolandui, kad tai dažnai žaidėjai nevaldo komandos per trumpą laiką, jau ne pirmą kartą šį sezoną, per minutę kitą komandą, taigi pradeda kristi į dugną. Tai ir tik fortūna irgi padėjo Belgrade. Būtent. Ir ten stebėjau tą paskutinę ataką daug kartų ir ten Parachovskis gudriai sužaidė, imitavo užtvarą, jos nestatė, jo tiesioginis oponentas jau bėgo keistis prie ryto gynėjo ir Parachovskis pajudėjo į kitą pusę ir atsidengė laisvas. Na, tai va, tai, bet aišku, būna Daug chaoso ir po minučių per traukėlių neparaštos atakos, žinau, gal kažkoks jiems nepavyksta derinys ir viskas, jis dar įspūdį žaidėjai nežino, ką toliau daryti. Gal tuose deriniuose daugiau opcijų turi būti, ką daryti, jeigu nepavyksta. Ką tada? Išsiskirtis plačiai, kad kažkas verštųsi vienas prieš vieną. Dar man pasirodė, kad vat kaip Partizanas lemiamų momentų, žinai, Alba pabaigoji polime poziciniam su paprastinė žaidimą, dažnai žaidžia vienas prieš vieną. Tiesiog palieka erdvės, kuri ryte irgi yra kam prasiveršti. Ir Sylė, ir Kreimeris, na, ir Butkevičius iš dalies, ir
ir kai kurie kiti žaidėjai, o Rytas kartais suka tuos derinius, o teisėjai tais momentais pastebi leidžia didesnį kontaktą, jau nešvilpia tų pražangų ir išmuša tuos derinius, nepavyksta. Tai, nu, man tai pasirodė, kad kartais gal reikia ir paprasčiau sužais svarbiausiais momentai. Vaida, įdomu, kad Dainius Adomaitis tą pačią savaitę priėmė vienodą taktinį sprendimą, kaip Šarūnas Jasikevičius, sutrumpino komandos rotaciją, Mindaugą Girdžiūną paliko ant suolo, kaip tai pasiteisino, ar ne, koks poveikis? Nu, nepristigo jo kažkaip, man atrodo, nebent tokiais atvejais, sakau, tokiu, surais tokį momentą, kai mes žmogų kiom 5 minutėm, vis tiek tada... Kiti gynėjai turėjo šiek tiek daugiau laiko palsėti. Tai aš gal už tokį variantą. Na, Girdžiūnas taip, Neptūnė atrodė kitaip. Na, jis tą turi metimą po driblingo, turbūt įvaldęs geriausiai Lietuvoje šį žaidimo elementą. Kai veržėsi staigiai, stapteli ir atakuoja. Bet vadovauti jiems sekasi sunkiai. Ir aš manau, kad tai nebuvo blogas sprendimas. Aš nepasigėdau iškovoto pergalę, reiškia viskas gerai. Lemiamos rungtynės kitą savaitę su Monako. Ko tikitės dar vienos ruletės galbūt? Gal tų ruletčių gal užteks jau, iš tikrųjų. Tai gal manyčiau, kad gal žiūrovų padaugės, gal žiūrovai bus tas lemiamas faktorius, jeigu pilnas... Zimensas ateitų žiūrovų, kaip Žalgiryje turbūt palaikyti, irgi pridėtus emocijos daugiau. Tai žaidėjai po šitos pergalės turbūt psichologiškai irgi labai gerai, kadangi po 2 prieš tai pralaimėtų tokių varžybų, kur irgi, sakykim, galėjo laimėti, tai šitos psichologiškai žaidėjom, aš manau, vis tiek davė postumį į priekį. Tai dabar su kita energija, aš manau, kad keletą korekcijų galbūt, žaidėjus galbūt Adomaitis sudėlios, kurie reikėtų šalto proto į žaidėjom. Tai, bet Kreimeris turbūt vienas tas, kuris galbūt gali viens prieš vieną labai gerai apžaisti, bet sukurs progų kitiem žaidėjam turbūt sunkoka jam. Vieną kitą epizodą tai, bet jeigu žaidėjas turėtų būti, jeigu Parachovski turi tokį centrą, kuris tikrai dabar jiems stipriai padeda, tai iš manau, per jį reikėtų, jeigu įmanoma, jie tose varžybose su Partizanu tikrai Parachovskis puikiai. Buvo puikiai žaidė, tikrai nugarą žaidė, bet kamuolys ne visą laiko ateidavo. Tai vadinasi, problema yra kamuolio įvedimui. Ne tik galbūt į žaidėjų, bet ir antro, trečio numerio. Taip kad iš esmės šitie dalykai, jeigu manau, kad treneris tą matė ir pakoreguos, tai žiūrim pozityviai tą dalyką. Aš manau, kad pergalė bus turėtų būti. Kai kurie taip. Kolegos Terminatoriaus pravardę jau norėjo iš jūsų paviršti ir Parachovskį vietu duoti, neprieštarausit. Tai nieko prieš, tai jaunesniem, tegu tik tai viskas tvarkoja, tegu eina į priekį. Bet primena patį geriausiais laikais Parachovskis. Aš tik žemesnis buvau truputėlį, jis turbūt jau, jam jau galimybė didelė, aukštesnis truputėlį, lengviau. Bet kovinis svoris panašus? Turbūt taip, kovinis svoris, nežinau, kiek jis sveria, bet turbūt, kad galbūt, gal netgi daugiau negu aš. Aš manau, kad Rolandas Matulis, jeigu gamta būtų nepagalėjusi dar 5-7 cm, būtų žaidęs dar aukštesniam lygį. Kas čia žino, Aš nebejoju to, tiesiog pritrūko ūgio kaip vidurio puolėjo. Viskas savo laiku ir savo vietoje, viskas gerai. Dar kalbant apie ruletes, šią savaitę labiausiai linksniuojamas žmogus krepšinio pasaulyje yra Vaidas Kariniauskas. Jis kaltinamas susitarę su draugais, kurie statė nemenkas sumas lažybose dėl to, jog Vaidas neįmė savo taškų vidurkio Panevėžio Lietkabelio rungtynėse Prancūzijoje. Rolandai, ar jums įtartinas pasirodė gynėjo žaidimas tuose rungtynėse, žinant kontekstą vėlesnį? Sunku pasakyti. Labai taip kontekstas išlindo vėliau, bet kadangi faktų neturiu, aš negaliu kalbėti taip, kaip jeigu būtų faktai, jei bus faktai, tada taip pasakysim, kad o kol faktų nėra, taip spėliojimų gali būti visokių. Dviprasmybių yra galbūt šitoj vietoj, kiek aš skaičiau į žiniasklaidos, o tiesiogiai jokių komentarų ten gilesnių niekas nekomentuoja, pats žaidėjas nekalba, klubas irgi ne, tai truputėlį galbūt šitoje situacijoje aš susilaikysiu, nevertinsiu niekaip turbūt. Bet, taip, bet jau yra nustatyta, kad statė jo draugai ir artimas draugas, tas yra nustatyta, be ir su Lietkabelio atstovais.
Taip, tie metimai, kai kurie buvo labai įtartini, dar paskui dar pasiprašė keitimo. Ir Kurtinaitis anksčiau kalbėjo, kad apie Kariniauską ir girdėjęs įvairių gandų, kai jis dar žaidė Rumunijai, Graikijai, kad irgi sklydo kalbų, kad galbūt galimai dalyvauja tuose nešvariuose žaidimuose. Tai čia, jeigu draugas statytų, kad jis tikrai įmes daugiau nei 8,5 taško, tai valio, gali ten milijoną statyti. Bet kad neįmes 8,5 ir staiga statomos didelės sumos, na minimo nuo 2, dabar jau girdėjau, iki 5 tūkstančių eurų, tai čia kyla didelių įtarimų. Manau, kad tikrai Lietkabelis jau abejoja ir susigražins Kariniauską ir, kad žinau, ieško pakaitalą jam. Atleistas Kariniauskas, bet Vaidui klausimas, ar gerai, jeigu už save stato žaidėjai, nes viena daug pasiekusi jaunimo rinktinė, tos auksinės kartos vadinamosios, ten pavyzdžiui būdavo krepšininkų, kurie irgi mėgdavo taip už save pastatyti, tiesiog už savo pergalę, ar ne. Paskui bent vienas iš jų, sakym, pradėjo jau prieš save statyti, tai gal tas įpratis, na, tiesiog iš viso uždarytas duris lažybų yra net nesertinti. Aš manyčiau, kad sportė taip, aš tai esu kategoriškai prieš tokius dalykus, nes turi būti švarus sportininkams. Sportininkams, taip, kadangi, nu, tai yra, negali būti jokių ten, iš tikrųjų, sportininkam galbūt net nežinau, turėtų būti uždrausta artimiem ten, žinai, sunku pasakyti, bet tikrai aš tai esu švarų teisingą sportą. Įsiaiškite aikštelį, kad būtų, o ne kažkur tai lažybų kontoras. Be abejo, dabar jau ir draudžiam, bet kokie statymai rungtynių dalyviams. Bet, Rolandai, jūs krepšinį tai žaidėte gerokai labiau laukiniais laikais negu dabar, kai jau daug taisyklių ir reglamentų atsirado. Ar buvo populiaru tarp krepšininkų susilažinti? Susilažinti tarpusavyje? Na, iš dėžės. Nealkoholinių. Saldainių. Tai treniruočių metu tai būdavo visko, kas geriau pataikys iš vidurio, iš tritaškių, taip kažką. Bet tai čia, kas kam šokoladą pralaimė ir kaip toliau, tik tai tokie dalykai. Aš bent jau mano, bet keletą epizodų yra buvę tokių irgi, dabar tiksliai nepamenu, bet kurie tokių įtarimų keletą varžybose. Iš jūsų komandos ir iš kitų? Ne, iš mūsų, ne, iš kitų, iš apskritai kalbų iš LKL, o kažkada ten, bet faktų jokių nebuvo patvirtinta, taip kad sunku pasakyti, ten kažkas buvo ar nebuvo. A taip komandos draugai nevaikščiodavo į punktą? Bent jau aš, kiek aš žaidžiau iš savo ten komandos draugų, tai bent jau jeigu vaikščiojo, tai tada tylėjo turbūt, nekalbėjo garsiai apie tai. Bet tai pastebėdavo tiesiog ar ne iš šalies tos, iš žaidimo, kad įtartinai elgėsi? Nu, nemanyčiau, kad bent jau aš ten tuo laiku tai tikrai nebuvo taip, kad matytum, kad tikrai kažkaip specialiai vyksta, kažkaip ne taip, kaip turėtų būti. Taip, aš, na, dar patikslinsiu vis dėlto, šiek tiek netiksliai pasakiau, kad viskas tvarko, jeigu statytų, kad permes tiek taškų, tarkim, 8,5 buvo Kariniauskui, na, tai irgi nelabai gerai, nes tokiu atveju galimai gali tas krepšininkas susitarti su komandos draugais, kad jam duotų kamuolius, kad jis atliktų labai, labai daug metimų, tai vis dėlto negeras ir tas stadimas. Rolandai, na, apie jūs sakoma, kad Rolandas Matulis pirmą sužaidė 100 rungtynių LKL, tik tada pasilenkė užsirišti sportbačio. Dar sakoma, kad Rolandas Matulis, kol buvo palikęs automobilį, plovykloje sužaidė dar 50 rungtynių LKL. Čia gal palyginimas su Čeku Norisu galbūt. Ne? Panašiai jūs toks LKL Čekas Norisas, ko gero rezultatyviausias. Pirmą kartą girdžiu, bet labai įdomu, aišku. Na, nuo šiol sakoma. Rezultatyviausias visų laikų žaidėjas, pirmas pagal atkovotus kamuolius, daugiausiai dvigubų dublių. Na, kad ne vien ditirambai būtų, tai ir daugiausiai klaidų taip pat per visą istoriją. Žaidė tik iki 40, iš viso 19 sezonų. Kaip galvojat, ar šiais laikais, turint omeny, kokia dabar konkurencija ir kaip krepšininkų migracija vyksta, ar realu, kad kažkas pasikėsins iš šitų skaičius? Manau, kad taip, aš manau realu. Medicina eina į priekį irgi, tai aš manau, kad viskas po truputį galbūt įmanoma, nes jau yra 40 mečių, kurie žaidžia, tai aš gal jie daugiau kitose lygose važinėja po pasaulį visai, tai nemanau, kad neišimtinis atvejis turbūt taip. Žaisti ir rinkti vidurkius tuos čia dar skirtingi dalykai yra. Nu taip, bet aš manau, kad viskas įmanoma.
Viskas įmanoma. Jūsų paties gyvenimo ar krepšinis vis dar negrįžo? Jis nebuvo palikęs mano gyvenimo, taip kad tik tai žemesniam lygiu viskas, kol kas aš jo nepalikau, nei jis manęs paliko. Turite dabar darbą valstybės tarnyboje, ar ne? Taip, taip, bet krepšinis vis tiek šalia, mėgėjiškai jisai yra. Nemažai aš jo. Rolandas žaidžia turnyrą 3-3, taip? 3-3, veteranų lygose žaidžiu, taip kad aš krepšinis nepaliko kol kas manęs. O jūsų dabar pagrindinė profesija visiškai nesusijus su krepšiniu, tai... Su krepšiniu taip, nesusijusi dabar. Dirbate vadovybės apsaugos departamente, ar ne? Taip. Vaidai, laidos pabaigai turime priminti, kad ne tik valstiečių partijos suvažiavimuose yra bizūnų mojojama, bet ir mūsų laidoje. Tai kam tavo kirtis tenka? Na, šį kartą ne, gal nestiprus kirtis, bet šioks toks galbūt dėl to Milakniui. Bet aš nesakyčiau, kad jis nesistengia ar deda per mažai pastangų. Tiesiog, galbūt žaidėjas, kaip minėjo Rolandas, psichologiškai yra šiek tiek palūžęs ir tiesiog jam nekrenta. Tai na, toks gal švelnus bizūnas, kuris galbūt padės Milakniui sugrįžti į tą teisingą kelią, kai jis džiugindavo mus savo taikliais tritaškai. Pliaukštelėjo Vaidas Čeponis, su mumis taip pat buvo Rolandas Matulis. Ačiū Jums, ačiū žiūrėjusiems. Kita laida Krepšinio zona vėl po savaitės, tad likite sveiki. Iki.